patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas, Vainai. Labas, Elgi. Sveiki visi, ačiū už rėmimą ir prenumeratą ir klausom įdėmiai. Ir užbėgsiu už akių, pirmas mano klausimas, kažkoks brūzdesys prasidėjo Kurske, Kursko iš Kyšulyje pačiam, kaip aš suprantu, ten, kur giliausia naita, rusai bando, kiek aš žinau, jie lengvom amfibiniam priemonėm perplaukė Seimą. Ir ten kažkas buvo iki 10 kovinių mašinų ir kažkoks skirmišas ir yra netgi ukrainiečių karo belaisvių. Ką tu gali apie tai? Ties pasakius, pastaruoju metu pastarą savaitę su Kursku toks, ne tai kad štilis, bent jau tiek, kiek stebiu. Nes nu, tiek stebėjai, žiūri, palaikai pulsą ir ar kažkas tai tokio vyksta, nes visą laiką dėmesys yra kita, pagrindinės temos yra visai kitur šiandien. Bet aš ką mačiau, kad ukrainiečiai kalba taip. Visiškai natūralu, kad rusai pradės savo kontrpuolimą, nu jiem reikia atsikovoti tai, kas yra užimta, o užimta yra prieš mėnesį, daugiau negu prieš mėnesį. Mėnuo laiko Rusijos teritorijos geras gabalas yra ukrainiečių rankose ir rusai nieko nesugeba padaryti. Be to, kad visos kitos problemos pačioje Rusijoje yra, turint omenyje strateginių objektų bombardavimus ir panašiai. Tai jiem nepavyksta jokių savo pažadų įgyventi, kaip čia mes juos išvysime, ir jie prieš viso pasaulio akis ir prieš save pačius, jie atrodo pakankamai apgailėtinai, tai jie sugeba stabdyti, jie sugeba rengti pasalas, jie sugeba naikinti va, tas po kelias grupės. Jie, kad belaisvusima, tai jie nuo pirmųjų dienų ėmė belaisvus. Tas buvo. Bet ką aš mačiau, kad flanguose, bent jau tam viršiniam flange, nu, taip vadinkim, šiaurėme flange, ten, kur yra rusai blokuoti būtent ties tai sunaikintais ir pontoniniais tiltais ir sunaikintais paprastais tiltais, kur juos vis dar tebedaužo, tai keli dalykai krenta akis, kad ukrainiečiai vis dar turi dronų pranašumą, tai reiškia, kad jie kontroliuoja tą ugnies lauką ir jie sugeba apdaužyti rusus ten, kur jie bando persikelti. Tai nesvarbu, ar jie amfibinėmis priemonėmis persikels, ar jie sugebės ukrainiečiams į užnugarį smogti, jie pagrindinio tikslo savo rusai nepasiekė kol kas. Jie neuždarė to katilo, jie neuždarė to praėjimo, ukrainiečiai sakė, kad vėlgi tas įrašas, kur buvo nepanaukino čia, bet manau pačių rusų beje, kad esmė tokia, kad ukrainiečiai galėjo pirmosiomis dienomis faktiškai iki paties Kursko. Kai mes sakom Kurskas, tai mes turime minėjo Kursko sritį. Jie Kursko srities gavo. Jie galėjo eiti iki paties Kursko, bet jie to nedarė. Miesto, tai taip. Kadangi, nu, tai vėlgi logistika ištampyta, pasalos, dideli nuostoliai, tu ateini iki miesto, kas tada? Taip. Kad užturmuosi miestą, nu, tai tu savo pasidarysi Charkovą 22 metų vasario. Ką rusai pasidarė? Jie su specialiosiamis pajėgomis, nedaliais daliniais, iš pradžių ėjo iki Charkivo, jie miesto centrą buvo išdaužyti visi, elitiniai daliniai išdaužyti ir paskui, ką beliko, tik tai apšaudyti miestą. Ir aplink Charkivą daužytis įvairiomis kolonomis. Ir tenais galiausiai rusai buvo iš ten išstumti. Patyrė labai dėl nuostolių. Tai ukrainiečiai, aišku, tokių savo krautis ant kupros ir nuostolių ir logistinio košmarų nenori. Ir kokį jie sumanimą tenai beturėtų, kiek mes esame kalbėję, tai kol kas tas sumanimas, nu, vis daugiau mažiau atitinka tos pačius kriterijus, kurie buvo išvardinti, vis dar nėra iki galo aiškus, pritraukti dėmesį, jeigu tai yra dėmesio pritraukimas, tai valio, rusai pritraukinėja daugiau savo rezervinių pajėgų, savo elitinių pajėgų, kuriuom neleidžiama rotuotis ilsėtis, jie permetami iš vieno fronto į kitą frontą ir tokiu būdu ukrainiečiai bent jau nuima dalį įtampos nuo kitų linijų, nuo kitų įtemptų taškų. Bet tik tai tiek, kol kas mes nematėme to generalinio kažkokio tai puolimo, to kaip 43 metais rusai galiausiai, na, nesudaužo, bet priverčia nukraujuoti vokiečius ir pradeda savo kontrpuolimo didžiąją operaciją. Urano. Jo, kur paskui jau nustumė vokiečius tolyn ir nuo Charkivo ir, nu, tai pabaigos pradžia praktiškai vokiečiams. Tai nustumė Stalingrado turi minį. Ne, aš turiu minį būtent Kursko mūšį 43 metų. A, okay. Tai nu, koks vokiečio planas yra, būtent atvirkštinė. Uranas Stalingrado buvo kontroliuojamas. Uranas Stalingrado, tai kitas pavadimas, labai panašus, man atrodo, tada. Dabar vėlgi, nenoriu painioti, pasakyti ir sutikau, bet esmė ta, kad vokiečiai savo citadelę surengė, manydami, kad sulaužys sprandą sovietams, sovietai žino apie šitą planą, patys pirmi smogė.
kaunasi, sovietai patiria milžiniškus baisius nuostolius, pirmos trys gynybos linijos krenta, ir tiesiog vokiečiai nebeturi jėgų daugiau tęsti tos operacijos, nebeturi ir rezervų, kuriuos dar reikia mesti į Italiją, ir galiausiai stovi vietoj, kol tada sovietai patys surengė savo kontrpuolimo operaciją, iš tų pačių sparnų ir vokiečius nustumė. Ir vokiečiai patiria labai didelių nuostolių, bet svarbiausia, kad yra tas jų gebėjimas rengti didelės palomas operacijas, yra tiesiog panaikinamas, sutriuškinamas ir viskas baigėsi kitų metų birželį Bagrationą. Tai koks yra ukriniečių čionais planas ir kaip jisai baigsis dar neaišku, bet akivaizdu, kad rusai dar kol kas nesugebėjo nieko sutelkti tokio ir jie nesugebėjo uždaryti to koridoriaus, kuriuo dar visai eina pastiprinimai. Tai tiek žinių iš to Kursko, kol kas ukriniečiams, sakykime, taip sekasi. Kutuzovo buvo ten vienas iš pagrindinių operacijų Kutuzovas, bet Kursko mūšis ten buvo daugiau negu tik Kutuzovas. Taip, pagrindinė Kutuzovas. Nu tai va. Ką aš norėjau pradėti kalbėti iš esmės, tai apie tai, kuo mes baigėme klausimus atsakymus. Tiksliau, vienas klausimas, kuris buvo užduotas, bet ne raštu, jisai buvo užduotas, aš ir jo neatsakinėjau, bet buvo klausimas apie Palinicą. Apie Palinicą, tai yra ta drona raketa per brūkšnelį. Kas tai yra, ar tai game changeris, tai iš karto užbėgant už akių, ne, tai nėra joks game changeris. Šiame kare jau kiek kartų turėjo būti akivaizdu, kad nėra jokių game changerių. Bent jau kol kas, kalbant apie sistemas kažkokias, tai jo labiau dronus. Kaip Jaro akcija pristatomas tas dronas raketa, sulėtinti kadrį, viskas yra gražu. Zelenskis pasako, kad yra jau panaudotas būtent šitas aparatas. Bet esmė yra ne čianai. Esmė yra ne tai, kad jie sukūrė, ne tai, kad jie turi, bet esmė yra masinė gamyba. Jeigu jie sugeba paleisti masinę gamybą, jeigu jie įrodo, kad šitas yra dronas raketa, nes tai iš esmės yra reaktyvinis variklis su 20 kg kovinė galvute ir 700 neva, km nuotoliu. Pakankamai rimta, greitesnis negu įprasti dronai. Vadinkime tai, poor man's cruise missile. Nes, nu, taip jau ukrainiečiams yra, bent jau kol kas. Ir jeigu, net jeigu masinę gamybą pradedi, tai nėra kažkoks game changeris, bet tu turi galimybę, dar papildomą galimybę su dar viena sistema kurti efektus Rusijos gilumoje. Nes čia mes kalbame apie gilumą. Net jeigu kovinė galbūtė nėra didelė, bet jeigu tu pataikai kur nors į degalų sandėlį arba į bombonešį, tai valio jau iš karto yra rusams nemenkas nuostolis. Bet vėlgi esmė yra apie masinę gamybę. Kaip ukrainiečiams pavyks, ar jiems pavyks užkurti masinę gamybę. Ir čia šituo atžvilgiu labai palankiai, labai maloniai įsiterpia būtent Lietuva. Nes tai nėra kažkokia tai naujiena, tai nėra kažkoks tai stebuklas. Lietuva remia įvairiausias ukrainiečių iniciatyvas, pačių lietuvių dronai tenai keliauja bandomi. Ir čia yra tas dalykas, kai Lietuva skiria 10 milijonų eurų neįsigimų palinicai, ne mums, bet ukrainiečiams duodama, kad jūs kurkit, gaminkit ir čia vat, jums yra pradinis įnašas, kepkite šitas iš esmės bandeles. Nes tai yra duonas kepalas. Viena vertus, tai yra kelrodis, pavyzdys kitoms šalims, žiūrėkit, mes jeigu tai galim, jūs tikrai tai galite. Mes galim skirti 10 milijonų eurų, mes galėtum teoriškai gal ir daugiau, bet jūs, Lenkija, Vokietija, Prancūzija, Ispanija, Italija, tos, kurios galbūt nenori arba negali kitaip daugiau prisidėti, jūs tikrai gali daug daugiau, jūs gali šimtus skirti milijonų dolerių eurų, nesvarbu, kitų pinigų. Gamybai. Jūs galbūt galite gaminti komponentus pas save. Mes kalbėjom, čia buvo vienas iš klausimų, ar galėtų ukrainiečiai savo įvairių skrinės technikos ginkluotės gamybą perkelti kitas šalis. Galbūt visos negali dėl įvairiausių minėtų priežasčių, bet galbūt komponentus gali gaminti. Ir jie lygiai taip pat per sieną atvyksta, jau pagaminti, juos reikia surinkti ten galbūt po žemę, kur yra saugu, greitai, kokybiškai tu turi masinę gamybą. Tai šitas pavyzdys yra labai svarbus, jeigu Lietuva gali, nes Lietuva nėra vienintelė valstybė, kuri prisideda prie tokių iniciatyvų, Latvijai su dronais, kitos šalis su kitom sistemom, gal galia Lietuva yra viena iš tų valstybių, kurie pinigais prisidėjo prie NASAMS'ų papildomą įsigymą Ukrainai, būtent pačių palydimo įrenginių. Tai Lietuva skiria pinigus, už juos norvegai pagamino palydimo įrenginius, jie nugabenami į Ukrainą, dedamos raketos užtaisomos ir štai prašau, mes turime papildomą NASAMS. Ir šitas trendas, jisai yra vis labiau įsibėgėjantis į įvairiuose šalyse, kurios nenori tiesiogiai vienaip ir kitaip įsikišti arba tai, ką jie vadina tiesioginių įsikišimų. Tai reiškia, kad mes nenorime eskalacijos, mes nenorime daugiau, mes negalime daugiau skirti kažkokios tikrinės technikos ar ginkluotės, mes tiek kiek skyrimės, duosime amunicijos, duosime
finansinę paramą, kitą paramą, bet mes skirsime pinigų, jūs tik tai gaminkitės, jūs pakitės, darykitės. Tai Lietuvos šitas pavyzdys konkrečiai naujiems dalykams irgi jisai yra tas kelrodis sveikintinas. Ir tai yra būdas, vienas iš būdų sukurti tą tolimą ranką Ukrainos, kuria būtų viena iš tos tolimos rankos tautų long range fires, kurią galima būtų naudoti prieš toliau esančius rusų objektus. Ir taip pat tai yra testavimas. Tai, kas vadinamas R&D, Research and Development. Mhm. Tai yra sistemų vystymas. Mes jų rankomis vystome sistemas, kurios mums galbūt teoriškai ateityje galbūt būtų ir įdomios, bet mes tam dabar neturime pinigų patys pas save gamybos kažkokius tai procesus pradėti. Tai ukrainiečiai tai daro. Jeigu pas mus sukuria dronai, jį nugabena į Ukrainą, ten jis ištestuojamas ir mes pamatome gyvai, kokie yra rezultatai, kokie yra pliusai, minusai, mes iš to galime adaptuoti šitą sistemą Lietuvoje ir sakyti, žiūrėkit, mes dabar ateityje galėsime galbūt paleisti jų gamybą. Pas save, ar su sąjungininkais, ar su ukrainiečiais, čia kalbant apie ateitį, nes vienas iš tikslų įvardinto jau kelis kartus ir kariuomenės vado, ir ministro, ir čia buvęs Jablonskas minėjo jūriniai dronai, tai yra vienas iš tų svarbių komponentų. Kaip mes juos, kur mes juos gaminsim, pagal kokius pavyzdžius, tai tikėtina, kad yra čia ukrainiečių indėlis ir ukrainiečių apskritai šitas padarytas R&D labai svarbus. Tai šitas yra labai sveikintas, bet kodėl tai yra daroma? Nes tas sąjungininkų cirkas su leidimais ir draudimais ribojimais, jisai tęsiasi, pasiekė naujas aukštumas šią savaitę, su įvairiausiais aukšto lygio vizitais, važiuoja Blinkenas, važiuoja Lloydas į Kijevą traukinukų, pušku, tada atgal, tada spręsim, žiūrėsim, nugabensim šitą žinią, tarsi būtų 19 amžius į Vašingtoną, tenai perduosim ją prezidentui Bidenui, tada spręsim, galvosim, žiūrėsim, ką galima keisti. Dabar jau palankesni signalai, visi viešumoje kalba apie palankesnius signalus, tai kad sąjungininkai leis galbūt galimai smūgiuoti Rusijos gilumoje su atakams, į Storm Shadow ir panašiai, neva sprendimas jau priimtas. Visa tai pateko į viešumą, ir akivaizdu, kad visi kritikai sako, tai palauk, kad kur jūs buvot vienas dalykas prieš savaitę, prieš mėnesį, prieš du mėnesius, prieš metus ir panašiai. Kodėl dabar, kas pasikeitė tokio, kad dabar yra šitas sprendimas priimamas ir kiek jūs laiko dar tenai tempsit, tai ką jūs tenais daro. Ir su šituo klausimu yra... Atsakant į klausimą, kodėl štais taip žaidžiama toks cirkas tęsiamas ir kodėl iki šiol nėra priimta, gali būti trys variantai skirtingi. Pirmas variantas yra blogasis. Blogasis tai yra blogoji priežastis, kad cirkas yra tikras ir jisai tęsiasi visais lygiais. Ir dėl techninių priežasčių bandoma ieškoti atsifutbolinimų ir ypač dėl politinių priežasčių, eskalacinių, kol visi sutaria, kol nėra ne vieno veto. Kol nėra absurdiškų veto, kad kiekvienas smūgį turi palydėti Bideno ar ko nors kito iš Pentagono Lloydo rankelę, kad mes turime būtinai vetinti šitą taikinį, pažymėti ir tada jūs galėsite smogti, tai yra absurdas, tai yra vėl tie patys Vietnamo karo laikai. Išrašyti sąskaito faktūrą. Išrašyti sąskaito faktūrą, atsižymėti, kur čia kutis ir tada dar atbėgs su skaitėlėm visokiam, kad ne ten smogėte, dabar mes jums nebeduosim. Mhm. Absurdas. Vidutinė priežastis, nei labai gera, nei labai bloga, kad visi techniniai dalykai yra išspręsti, viskas yra žinoma seniausiai ir taikinių sąrašas, bet yra vis dar politinis pasipriešinimas kažkur. Labai svarbus, ar pačiam Bideno asmenyje, ar Sullivano asmenyje, visiškai dabar nesvarbu, bet tą politinį pasipriešinimą reikia įveikti. Kad pamatytų, jog visos eskalacijos, visos raudonosios linijos yra toliau vis dar tebėra niekalas, vis dar jos perženginėjimas ir gali būti perženginimas ir tiesiog testuojama žemė. Žiūrima, kaip Rusai reaguos, Rusai kol kas reaguoja savo įprastiniais pasisakymais, grasinimais ir panašiai. Vadinasi, mes tą ribą peržingsime. Taip bus prarasta labai daug laiko, taip Rusai bus perkelę labai daug pajėgumų toliau už atakams ir Storm Shadow ribų, ypač kalbant apie aviaciją, bet taikinių bus sočiai atakamsams. Klausimas tik tai, kiek atakams sugaus. Ir čia yra geroji galbūt priežastis, taip žiūrint į visas tas tris priežastis, tai geroji priežastis, geresnis variantas, pavadinkime, kad yra politinis pritarimas jau dabar. Čia visa tai yra, šitas cirkas yra teatras.
Yra techniniai sprendimai ir dabar tiesiog tempiama guma, tempiamas laikas, kol bus pristatyta pakankamai atakams su pačiu, kol bus palydėjai ir stebimas vėlgi tas pats šitas visas viešumoje kūrimas šaršalas yra skirtas tam, kad rusai kaip iš tos be galvų pradėtų lakstyti, perkelinėti visą, tai yra stebima, matoma ir tada jie kažkur tai vėl nusės, kaip pakyla mūsų debesis ir paskui jis kažkur tai nusileidžia, gali tvoti per tą vietą ir galiausiai pataikys. Bet kol jos skraido, tol tų visų mūsų nesudaužys. Tai aš nežinau, kuris variantas yra teisingesnis, ar gerasis, ar vidutinis, ar blogasis. Aš būčiau linkęs būti skeptiku tarp, gerojo, tarp vidutinio ir blogojo. Mhm. Vien todėl, kad empirinė patirtis rodo, kad nu, taip jau būna su Ukraina per pastaruosius 2,5 metų. Tempiam, galiausiai priimam, nėra jokių paaiškinimų, kas tokio pasikeitė. Ir galiausiai priimamas sprendimas ir galiausiai tas sprendimas pasirodo yra šiek tiek pavėluotas, jisai duoda naudos, duoda efektų, sukuria efektus Rusijos pajėgose, neigimus jiems efektus, bet jie nėra tokie, kokie būtų dramatiški galbūt, jeigu mes tiesiog vat, staiga inicijuotumėm šitą sprendimą, duodame ginkluotę, nuimam visus apribojimus ir iš karto smogiam dar prieš pareikšdami kažką. Vienintelis, kas išeina į viešumą, kas siejamas pačių tų amerikiečių, tai yra Irano balistinės raketos. Kad Iranas neva perdavė 200 balistinių raketų, fatė 110, nuplukdė rusams ir rusai dabar juos naudos. Dabar šita žinia apie Irano balistinės raketas, aš labai gerai atsimenu, jinai pirmą kartą išplaukė 22 metų spalį. Mm. Tai kai buvo jau po visų Ukrainos kontrpuolimo operacijų. Ir po Lendlizo, kuris buvo gegužės mėnesį paskelbtas. Aš dabar nesu Lendlizu, galbūt netgi siečiau, bet 22 metų spalis, tai čia yra, kai visos kontrpuolimo operacijos ukrainiečiam baigėsi sėkmingai, ir tada jie smogė Krymo tiltui, Krymo tiltas dega, Putinas sako, nu dabar mes jau čia atsakysim, dabar mums jau viskas. Nutrūkom nuo vadžio ir visos tos kalbos, kurios paskui ateina, kad galbūt galimai Rusija rengiasi branduolinį eskalaciją, panaudosim branduolinį ginklą ir panašiai taip toliau, yra ir amerikiečiai, ir kinai, ir visi kiti rusus galiausiai kažkur tai sustabdo ir įvyksta kažkoks, tarkime, susitarimas tarp jų, kad žiūrėkit, mes dabar daugiau neeskaluosim, neleisim ukrainiečiam per daug išsišakoti, per daug, bet jūs tiesiog nenaudokit branduolinį ginklą. Mhm. Ir aišku, tas nepanaudojama. Teorija nei paneigiama, nei patvirtinama kol kas, nes nėra pakankamai tam domenų. Bet 22 metų spalis rusams jau pradeda trūkti balistinių kruizinių raketų, gamyba aišku įsikūrė naujai, visi eksporto rodikliai muša visas lubas visuose stanuose, Kazakstanuose, Kirgistanuose, Gruzijoje ir panašiai. Ten aišku keliauja vakarietiški komponentai ir paskui patenka į Rusijos rinką. Čia tos sankcijos parodo, kaip jos veikia iki šiol. Iki šiol, tarkime, vat, vakar, užvakar, kada čia buvo tas numuštas Su-30 naikintuvas virš Juodosios jūros ir jį neva ukrainiečiai paskelbė, parodė vizdo įrašą, kur 100% negali pasakyti, kaip ten viskas įvyko, bet teiginys yra tas, kad ukrainiečių specialių apiegų operatoriai, kurie tuo metu matyt veikia tos ir nedalėsi savo atsiprašau valtelėse, jie jį numušė su Stingeriu arba panašiu. Ja. Tai ar taip ir buvo, nežinau, bet pats faktas, kad ukrainiečiai bando tokius dalykus daryti, bent jau vizualiai vieną kartą mažiausiai vieną kartą buvo toks atvejis, bandymas. Ir su šita Irano parama 22 metais irgi buvo kalbama, kad Iranas pradės tiekti balistinės raketas, nes rusams jų trūksta, kad jų aviacijai nesiseka, jų raketiniams daliniams nesiseka, jie tuo metu kaupėsi. Nes spalio mėnesį po visų šitų ukrainiečių laimėjimų ir ypač po Krymo tilto, tada ir prasidėjo ta didžioji Rusijos antskrydžių kampanija, kai buvo naudojama po 100 ir daugiau kruizinių balistinių raketų, o tada pasirodė ir šahedai dronai. Tai tuo metu, svarstant, kad Iranas duos savo 300 ar 700 km nuotolio raketas balistinės, tuo metu atkeliavo tik tai šahedai. Jie buvo aišku netikėtumas, jie sukūrė labai daug problemų, ypač pradžioje, kol ukrainiečiai nepristaikė, taktika, procedūros, ginkluotė. Kaip tu ginsies, nes iš pradžių taigi buvo Kijeve, pačiam policininkai su automatai šaudė atlekinti šahedą.
Tai čia buvo pati pradžia. Dabar jau tie žiedai aplink Kijevą su kulkosvaidžiais, ar tai būtų Browning, ar tai būtų Maksimai, ar tai būtų Artimono Anatolijos Zaitinės, ar tai būtų Gepardai, jo labiau visą tai veikia ir kartais praeina pro šituos tinklus, kartais nepraeina, bet kuriuo atveju daug geresnė gynyba. Nuo balistinių raketų, kaip žinia, apsisaugoti yra gerokai sudėtingiau. Tam reikalingas gerokai didesnis skaičius pačių Patriot sistemų, pačių paleidėjų, pačių radarų. Ir pačių, aišku, raketų, kurių, kaip žinia, trūkumas yra, egzistuoja, jisai buvo ir bus. Ypač, kai tu bandai pralaužti oro gynybos žiedus masinėmis atakomis vieną po kitos. Ir tu kombinuoji. Kruiziniam raketom, dronais, balistiniam raketom. Ir aišku, šitas yra, nu, amerikiečiai tai vadina eskalacija. Jeigu iš tikrųjų tai įvyko, bet kol kas jokių priemonių prieš Iraną ar prieš Rusiją, nėra imtasi, tik tai viešumoje tas toksai žaidimas tęsiasi, kad aha, jeigu jūs tai padarysite, tai mes tada nuimsim ribojimus. Va tada. Kodėl jūs negalėjot jų anksčiau nuimti, kai jeigu sakot, kad jūs norite Ukrainos pergalės, tai yra absurdas. Mhm. Nu ir čia tada mes prie to paties grįžtame, prie tos pačios teorijos, kad vienas dalykas yra susitarimas su Rusais, kitas dalykas, kad amerikiečiams, kad ir kaip ciniškai bežiūrint, gali būti ne tai, kad naudinga, taip visiškai ciniškai žiūrint šitas karas, kad kuo ilgiau užsitęstų, kad rusai būtų nualinti. Bet kad rusai iš tikrųjų būtų sudaužyti, bet ne kitos ribos, kad jie vat, tą savo eskalacinį žingsnį žengtų. Šitas lašinimas, jis yra istoriškai amerikiečių žiūrint administracijų, ypač demokratų administracijų, jų administracijų veiksmus, jisai yra, turi precedentų ir neturėtų per daug stebinti, jisai žiauriai erzinantis. Ar jisai pasikeis po rinkimų, klausimas, bet kad iki rinkimų kažkokių tai stebuklų nebus, tai dabar jau, man atrodo, akivaizdu. Yra pagalbos, paramos paketai, ginkluotės, visa tai bus įprasta, galbūt ir tie ribojimai bus nuimti ir su tais ribojimų nuėmimais bus smūgiai, kurie sukurs savo efektus. Bet didesnius efektus, bent jau propagandinėje, gerai prasme, propagandinėje srityje, labiau tikėtina, kad kurs tų pačių ukrainiečių dronai. Nes jeigu ukrainiečiai žaistų vien tik tą simetrinį žaidimą, jūs mums, mes jums, nu, tai jie ilgai nepatemtų ir visi tai supranta, kad net ir su visa vakarų parama jiems labai sunku šitą būtų išlaikyti tempą, būtent todėl mes matome toliau tuos smūgius, kuo toliau kuo giliau Rusija. Ar tai būtų visos naftos perdirimo arba saugimo gamyklos, ar tai būtų ta pati Maskva. Kas iš esmės jokio strateginio efekto nu, kaip ir nelabai sukuria. Ten gali supleškėti kūro bazę ir paskui Maskvoje laikinai gali kilti problemos. Tu gali atakuoti kolos pusėsalį esančias rusų strateginės aviacijos bazės, kas vėlgi savaime ataka, jeigu jinai yra sėkminga, jinai, aišku, prieš strateginius objektus yra simbolika. Nes tu atakuoji strateginė aviacija, strateginė aviacija tai Rusijos branulinio arsenalo dalis. Tu jie kolos čia pats viršus, žmonės. Taip, visiškai prie Suomijos sienos. Ja. Ir tenais šalia, būtent prieš Suomijos, dabar jau ankstesniais laikais to nebūdavo, bet dabar virš Suomijos gali laisvai sukiotis ir švedų, ir britų, ir amerikiečių žvalgybiniai orlaiviai, ir stebi tai, kas darosi, žiūri tuos smūgius. Nu, rusai sakys, kad jie koordinuoja tuos smūgius, stebūnė, bet mes jų detalių nežinome, spėjame, kad galbūt ir tai, bet kuriuo atveju, jeigu tai yra dronai, ilgojo nuotolio dronai, kad iš kur jie būtų leidžiami, jeigu jie praeina visą Rusijos gilumą, Rusijos oro gynybą ir smogia į kolos pusėsalį, ten yra numušami, tai yra viena. Kita yra komediniai atvejai, kai pakyla tie nedideli cesnos lėktuvėliai ir jos pradeda šaudyti, o jie pakyla tiesiog iš aerodromų su skrydžių planais Rusijoje pačioj. Mhm. Rusai pakyla su rusiškais, nu ne rusiškais, bet su lėktuvėliais privačiais ir jos pradeda šaudyti, manydami, kad čia ukrainiečių dronai. Nes nu, kaip tu išskirsi, ten yra pilotas. Taip jau yra įvykę, ar tu čia? Tai va, vakarykštis atvejis yra, kai pradėjo šaudyti, ne va, į būtent į civilinę aviaciją, kad vienas lėktuvas privalėjo tūpti, dėl to, kad jis buvo apšaudytas. Okay. Nes, bet čia buvo vakar. Šiandien buvo nauja ataka. Klausimas, ar tikra ataka, ar ne. Nes pavojaus sirenos virš Murmansko įsijungi. Murmanskas, vaizduoji, vat, ukrainiečiai Murmanskas. Tad aš ir sakiau jau ne kartą, kad vienas dalykas laukiam, nesulaukiam, kada Kaliningrade. Tik tai aišku, iš karto įsijungia žvaigždutės tariksas, kad ne per mūsų teritoriją pageidautina, nu ir ne per Lenkijos teritoriją. Nesvarbu, kad labai daug pykčio dar persiu prie tos kitos temos dėl to šahedo Latvijoje, kad žiūrėkite, jeigu, nu arba Rumunijoje tarkime, kad jeigu NATO šalių naikintuvai palydi šahedus, tai kodėl jie negalėtų palydėti ukrainiečių šahedus pagal tokią pačią logiką, kad jie įskristų link savo taikinio.
to niekuomet nei procedūros, nei politiniai sprendimų prieimėjai, manau, neleis. Bet iš jūros, kodėlgi ne, vis dar mes galime tikėti smūgių Kaliningrade. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.